one team. Aš tai 100% už tokį projektą ir manau labai gera iniciatyva yra Eurolygos, kad jie bando populiarinti tą krepšinį ir tarp vaikų, tarp čia bendrai paėmus ir tarp žmonių turinčių kažkokių problemų, sakykim, ir apskritai, kad įtraukti tos vaikus, kad būtų užsiėmimas, veikla kažkokia. Ja, ir to labiau tai yra puikus žaidimas. Aišku, visi supranta, kad nu, iš visur nebus tų krepšininkų vaikų, bet žaisti, kad ir savo malonumui, su draugais kieme ar kur tai būtų užsiėmimas, tai yra daug geriau negu kažkur trainiotis gatvėse ir nežinoti, ką veikti ir paskui prisigalvot visokių negerų dalykų. Tai tegu tik žaidžia kieme, tarp savo bendraamžių. O kas žino, gal iš kai kurių ir išauks profesionalūs krepšininkai. One life, one devotion, one team.